Klausau jūsų. Tai sveiki, premjerė. Klausimas būtų dėl ponios Rozovos. Tai čia ponas Kasčiūnas užsiminė, kad jums irgi buvo žinoma informacija, dėl kurios ponia Rozovai nebuvo išduotas leidimas prieš 2 metus dirbti su slapta informacija. Tiesiog gal jūs tą informaciją žinot, dėl ko taip yra ir ar tai turėjo kažkokių, nežinau, ar neturėjo įtakos einant į koaliciją su Lenkų rinkimų akcija. Aš tą informaciją, kurią gaunu ne viešai, jos ir nekomentuoju, tai laikausi principą būtina žinoti, kas man būtina žinoti, tą aš ir žinau. O tą, ką jūs žinot, ar jūsų nuomonė tai netrukdo man, su Lenkų rinkimų akcija? Tikrai ne. Edgaras Savickas iš Delfi. Aš turiu klausimą dėl motociklų. Dabar pasiūlymas yra Seime, kad B kategoriją turintis vairuotojai galėtų vairuoti ir motociklus. Kokia jūsų pozicija? Turite nuomonę šiuo klausimu? Neturiu nuomonę šiuo klausimu. Kitas tada klausimas. Gal turėsite dėl vėlinių paskelbimo nedarbo dieną. Jūs anksčiau esate sakęs, kad šiaip nedarbo dienas, kurios patenka į savaitgalius arba galima būtų perkelti, kaip buvo anksčiau tvarka, kad būtų kompensuojama. Ar šios vyriausybės metu dar bus grįžta? Neplanuojame prie šito klausimo grįžti, nes teisinis reguliavimas dabar labai aiškus ir dėjasi toks, koks yra. Info televizijos žinios. Praėjusiais metais valstybės kontrolė išvadose pasakė, kad rezervas kaupiamas per mažai. Finansų ministras tuomet sakė, kad yra jame apie 1 milijardą eurų. Tai kokia situacija su rezervu yra dabar? Mes planuojam, kad metų pabaigoje greičiausiai bus gerokai daugiau negu 1 milijardo, dabar tikrų skaičių nepasakysiu, buvo skaičiai vardyjami ir 1,5 milijardo, pasižiūrėsime, koks bus rezervas pabaigoje metų. Ir didžiosios ekonomikos, kaip Vokietija ir JAV, jau imasi priemonių ekonomikai skatinti, sako, kad jinai lėtėja ir atvirai kalba apie artėjančią krizę. Kokias priemonės yra numačiusi Lietuva? Jūs vieną ir įvardinote, priemonė tai yra rezervų kaupimas, jeigu atsiras momentas, kad mes turėsime skatinti vidaus rinką ar didinti išlaidavimą, taip vadinamą kabutėse, tai ar darysime, priklausomą nuo situacijos, kokios susiklosys tarptautinės rinkose, kalbant apie galimą kažkokį tai poveikį ekonomikai, kol kas tokių priemonių imtis mums nėra jokio reikalo. Ir dar grįžtant prie Rozovos, prieš 1,5 metų matėte pažymą, ar ne, ir nieko nesiemėt, kaip šiandien vertinat komisijos sukūrimą? Aš nenoriu komentuoti komiteto veiklos, aš laikausi principą būtina žinoti ir imtis priemonių turi tas, kas atsakingas yra ir kas privalo imtis pagal savo užimamas pareigas. Ar matot... Noriu priminti, kad ponia Rozova nėra, nebuvo ir nėra ir nebus vyriausybės narė. Aš nekomentuosiu kitų institucijų veiklos. Ar matot pagrindo apkaltai? Dabar nekomentuosiu, tikrai bent jau tai, kad šitos informacijos, ką aš disponavau, tai kiek prisimenu, tikrai ne. Ar su partneris, nežinau, neaptarėt Lenkų rinkimo akciją, būtent ponios Rozovos, tą informaciją, kurią jūs turėjot prieš metų? Nematėt reikalo to daryti ar kaip? Nemačiau reikalo kol kas to daryti. Jeigu galima dar paklausyti dėl NT ir automobilių mokesčių, žadėjo tik į vasaros pabaigos pasiūlymus jau pateikti, ar yra planas, kada bus konkretus įstatymų projektai? Kai bus projektai konkretus, jūs tikrai pamatysite jos kol kas, yra pasvarstymai ir diskusijos ministerijose verdančios. Nu, bet konkrečiau, ar tikrai bus? Tikrai, kada... jeigu bus reikalingi įstatymų pakeitimai, mokestiniai įstatymų pakeitimai, jūs bus jie pateikti su valstybės biudžetu kartu. Viskas. Iki.